Žinoma, aš norėčiau pirmą pasakyti, kad norėčiau pareikšti užuojautą visiems kitiems žmonėms čia Lietuvoje, kur yra, irgi yra patyrę tokį nuskriaudą ir kur yra valstybė nuskriaudę. Antras dalykas, kategoriškai neigiu, kad man buvo kokia nors ir yra nusikalstama veikla. Trečias dalykas, mes be abejo apeliuosim. Ir ketvirtas dalykas, teisme buvo pilnai įrodyta visiškai priešingų faktų, kur paneigė viską. Tai aš manau, kad teisėjas gal neįsigilino pakankamai į visus šitus duomenis, ypač kaip iš užsienio atvažiavo liudytojai ir paliudijo atvirkščiai. Ir tarp kitko, vienas iš įdomiausių klausimų yra tai, kad kadangi aš pervedžiau šitam žmogui 10,8 milijonus litų, ir šitie pinigai man nebuvo gražinti ir banko pavedimuose, ir kad aš tai tada kreipiausi į prokuratūrą susigražinti šitus pinigus, tai, ką mano oponentas yra pasakęs, yra tik tai gynybos versija. Yra visiškai nelogiška, kad jei aš pervedu žmogui 10,8 milijonus litų, kur buvo teisme įrodyta banko pavedimuose, kad nebūtų kokio nors garantijų ir garantų. Taip pat teisėjas sakė, kad buvo gražinti tie daiktai, kur jisai paėmė iš manęs 2000 metų. Visiškai netaip už tai, kad buvo tik tai dalis man surastų tų daiktų ir sandėliuose pakavoti. Tai aš neigiu, kad iš viso buvo gražinta tie daiktai, kur šitas žmogus iš manęs paėmė. Pirmas dalykas. Kokie tai daiktai? Tai ten jisai buvo įvairius paveikslus paėmės, mūsų brangiausius, ir turėjo vertinti ūsinį, bet čia ne į temą. Ir antras dalykas, žiūrint į tai, kad teisėjas sakė, kad nebuvo įsiskolinimas, čia visiškai nereikia, kad būtų įsiskolinimas, kad žmogus pasirašytų vekselį. Čia yra kokia nors mistika ir visiems. Tai turėčiau pasakyti, kad tai tada vekselio praktika Lietuvoje, tai iš visų yra neįmanoma daugiau, už tai, kad žmogus pasakys, kaip šitas Danas pasakė, kad aš jam šautuvą įkišau į burną, kad pasirašytų šitus vekselius Danijoje. O Lietuvoje kitą versiją pateikė, bet Lietuva nesugebėjo ar nenorėjo ištirti, kur ir kaip ir ką jis yra pasakęs. Net laikraščiuose Lietuvoje buvo pasakyta jo, kad šautuvą šiam į burną buvau pridėjęs. Kadangi liudytojai iš užsienio atvyko ir pasakė, kad jie patys yra subankrutavę ir viską praradė per šitą žmogų, tai vis dėlto yra abejonės sukelintis klausimai, kur turėtų mane ir išteisinti. Apart tai, kad mes turim duomenų, kad jisai turi sunkią lygą, kur jisai serga, ir ta lyga yra susiję su psichika, ir teismas net šitą neištyrė ir net nepaprašė iš tos ligoninės, kur mes nurodėm, kur yra jo daktarai, psiatrai. Tai aš manau, kad teismas vis dėlto turėtų žiūrėti į tai, kad yra grindžiamai, abejotinai visi jo parodymai. Tai aš manau, kad aš pakankamai įsamei jums paaiškinau, mes apeliuosim. Žinoma, yra smūgis ir vėl kartoju, kad kiti, kur Lietuvoje yra nukentėję, tai aš už jūs ir iš tikrųjų yra užuojota. Ir taip pat norėčiau padėkoti irgi jumis, už kad jūs mane išklausėte ir žinoma žmonės, kur mane palaikė. Ir paskutinis mano prašymas būtų, prašyčiau, kad tie žmonės, kur yra nukentėję šitie žmogaus, kontaktuotų su manim. Ir kad jie man padėtų, šiaip vis dėlto gal yra kiti žmonės, kur žino, ką jis yra padaręs ar pridaręs, ar galėtų man padėti būsimasiems teismams. Gal paskatintas šito proceso vienysitės ir kursit kokią nors politinę partiją, gal vėl prisiminsit savo kelių politiką? Matai, politiką aš esu senai atsisakęs, už tai, kad yra beviltiška, ką nors čia daryti. Bet žinoma, jei žmogus turi daug laiko ir neturi ką su tą laiko daryti, tai tada pradeda kilti visokias mintis. Bet vis dėlto aš tikėjausi, kad aš būsiu išteisintas ateityje ir nebus tokie klausimai. Bet aš vėl kartuoju, kad čia yra mūsų visuomenės nelaimė. Ir taip pat žmogus negali apsisaugoti, jei kiti žmogus jam parašo vekselį kaip garantą už pinigus, kuris jį pervedo. Aš jam pervedžiau 10,8 milijonus ir teisėjas priėmė, kad jisai man nedavė jokio raštiško garantą dėl šitų pavedimų. Tai aš manau, kad čia yra kas nors neįtikėtina. Ir ypač, kad teismo posėdis buvo atidėtas dar vieną savaitę, kaip turėjo būti sprendimas praeitą savaitę. Tai gal kas nors atsitiko per tą savaitę, kad aš turėjau būti
nuteistas. Ar po tokio nuosprendžio nekyla minčių sugrįžti atgal į Australiją? Ne, tai aš neturiu tos galimybės sugrįžti atgal į Australiją. Ir kas kita, tai gyvenimo patyrimas čia yra Lietuvoje, daug aš esu suvokęs apie gyvenimo esmė. Ir čia yra man naudingas laikas, tai čia nėra koks nors noras Australijai pajūrį deninti saulę. Tai esmė yra tokia, kad mes visi gyvenam Lietuvoje, esam bendram katile ir turim kentėti, tai jūs patys žinot, kas čia Lietuvoje vyksta ir mes visi savotiškai kenčiam, tai kovosim. Daktare Petraitė, iš ko jūs dabar Lietuvoje gyvena? Nesupratau. Kuo jūs verčiatės dabar Lietuvoje? Tai aš čia atvykau, prieš 20 metų jau turėjau sukūręs mano gyvenimo šaltinį. Tai tiek ir yra sukurta tas gyvenimo šaltinis žmogui, ypatingai daug kartų. Ačiū.